Kauno LSU Baltų klubas žiūrovams suteikė puikias galimybės Kauno sporto halėje jaustis lyg namuose. Tik atvykusių žiūrovų laukė puikus Judex koldūnai, Tichės mineralinis vanduo, Dadu ledai ir Baltijos krepšinio lygos D grupės rungtynės tarp Kauno LSU Baltų ir Pasvalio pieno žvaigždžių. Prastai trečiąjį kėlinį sužaidė kauniečiai pralaimėjo rungtynės rezultatus 71-92. Pasvaliečiams tai buvo 7-oji pergalė iš tiek pat galimų. LSU Baltai patyrė 7-ąją nesėkmę. Kauniečiai po šio pralaimėjimo jau neturi galimybių pakilti iš paskutinės D grupės vietos. LSU Baltai pasvaliečiams rimčiau pasipriešino tik pirmoje susitikimo dalyje. Tradiciškai komandai prasčiausiai susiklostė trečiasis kėlinys, po kurio LSU Baltai nesugebėjo atsitiesti. Kauniečiams 24 taškus pelnė Šarūnas Vingelis. Arūnas Sakalauskas pridėjo 17, Žygimantas Kučas 9 taškus ir 10 atkovotų kamuolių. Pasvalio komandoje išsiskyrė Paulius Belevičius, pelnęs 15 taškų. Įnešėm daugiau judesio, daugiau pradėjo kamuolį skirstyti žaidėjai, rėmėsi ne tik individualiom pastangom, kas matėsi pirmą dalį, bandė po vieną pralaužti, bandė save parodyti. Kadangi nepavyko, tada pradėjom žaisti daugiau komandinį, pradėjo daugiau kamuolys judėti, atradom vis kitokį žaidėją, tai paprasčiausiai galbūt ir sunkiau buvo priešininkam. Džiaugiuosi, kad gavom visi 12 be traumuotų žaidėjų pažais po lygiai, tiek lietuviai, tiek užsieniečiai, gal žaidėm kitokį žaidimą biškį, greitesnį šiandien pabandėm. Ir, nu nežinau, visi įmetėm, kaip matom, apylygiai taškų mūsų komandoje, džiaugiuosi mūsų komandos pergalė. Kaip ir rungtynės pradedam, kaip ir neblogai ir aišku, pieno žvaigždės nėra silpna komanda, bet tikrai vaikinai pradėjo užsivedę viskas, bet kai matot, tas trečias kelnis kažkaip krentam į tokią duobę ir paskui jau sunku išlipti ir liktai vietomis lyg ir nenorim ir gintis ir viską, bet paskui vėl tas praeina ir ketvirtam kelny vėl kažkaip atgaunam tą kvėpavimą, bet jau būna vėl. Tai vat, labai gaila, kad vėlgi sužaidėm galima sakyti tik du kėlinius, kaip ir kitas rungtynės. Nežinau, kas atsitinka po ilgosios pertraukos, atrodo kaip tik nei nuovargis turėtų duoti įtakos, nes po dviejų kėlinių būna pertrauka ir taip toliau. Nežinau, kas čia įvyksta. Paskutinė šiais metais BBL rungtynės LSU Baltai žais gruodžio 14 dieną su Pernu komandai iš Estijos. Susitikimas vyks Žalgirio treniruočių centre.